ką, paleidom šansą, tas šansas kaip ir buvo, aišku, kaip pasakyti, mum diktuoti sąlygų ilgesnį laiką nepavyko, Milanas visada turėjo pranašumą daugiau mažiau visas rungtynės ir vėlgi gale buvo apylygus rezultatas, bet dėka mūsų klaidų gynyboj, kur buvom susitarę, jie mums nubaudė tritaškiais metimais ir skaudžiais, tai gale tas rungtynės ir paleido. Keturi tritaškiai buvo iš eilės, tai kas tuo metu nesuveikė? Gynyba, ką buvom susitarę, nesuveikė. Realiai matėt, kad tuos metimus tai laisvi išmetė, daugiau mažiau visus tuos svarbius rytoškius metė laisvi, Kuzminskas metė laisvas, pataikė. Buvo momentas, kur Micovas keletą vidutinių įmetė po pikenrolo, visiškai laisvas, tenais, kur turi būti pagalba, nebuvo ir nu, kaip pasakyti, tokiai komandai per lengvai momentais tokiais darim žaisti. Šiandien nemažai buvo greitų atakų, ar matėte, kad yra tokia niša, kur galima pasinaudoti? Galima pasinaudoti taip, bet kaip pasakyti, greitas puolimas yra gerai, kai užpuoli, o kitas dalykas, tai puolimas, kur galbūt, jeigu pirmą opciją mums neišeina, mes buvom susitarę ir turėjom antrą opciją, tai būdo labai daug, kad nedaido kitos antros opcijos, nes tikrai turėjom kur atakuoti ir momentais kartais ir paskubėdom patys puolime. Kur kabom ir susitarė puolime irgi ne visada išpildo. Kiek Mindaugo Kuzminsko pasirodymas tapo staigmena? Nu kaip pasakyti, netapo staigmena, nu žmogus įmetė pirmą metimą, berods, tada kaip pasakyti, lengvus taškus, jeigu pradžioje įmetė visada yra lengviau žaisti, o nu kaip pasakyti, mes negalim sakyti, kad Mindaugas, jeigu mes, tai bus staigmena, nu jis vis tiek žaidžia šitoj komandoj, kuri yra labai talentinga ir jis yra talentingas žaidėjas ir šiandien buvo jo diena. Jūs pats didžiai turbūt laiko dalį ketvirtoje pozicijoje rungtyniavote, kiek tai galbūt fiziškai išlaikėme, kai reikia prieš trečią žaidimą? Nu, kaip pasakyti, kai žaidžiau ketvirtoje, mes nemažai keitėmės, kas buvo susitarimas, tai reikėjo susikeisti, prieš mažus plikdavau ir prieš didelius, ką mes ne pirmas rungtynės šitą naudojam, kaip pasakyti, kad kažko skūstis ar teisintis, tai tikrai nemanau, kad vertėtų. Kaip šiandien sakėsi prieš Spike'ą Jamesą gynybą? Nu, buvo tikrai keletą ir sudėtingų metimų šio pusės, bet vėlgi, sunku kalbėti, buvo momentų, kur visiškai mes, kur jisai įsiverždavo į baudos aikštelę ir laisvėm nusimesdavo, tai buvo ir tokių momentų, kad nesusitvarkėm toj vietoj, bet buvo momentų, kur tikrai stengėmės jiem apsunkinti, kuo sunkesius metimus mes, bet dėja, bet vis keletų metimų pataikė. Šiandien pick and pop buvo tokia gausa, galima sakyti, galbūt net praėjusią sezoną priminė jums. Taip, šiandien labai gerai veikia, Paulius gerai išnaudojo, dar galėjo būti ir daugiau, manau, tų pick and popų, bet sakau, ne visada nueidom iki tos galutinės opcijos, kur galėjo Paulius iš tikrųjų dar daugiau įsimestų metimų ir buvo nemažai kartų laisvas, bet nenueidavo kamuolys, bet momentais tikrai gerai suveikė.